Labas vakaras, na, gaila, gaila namų tvirtovį pralaimėti. Sveikinam Šiaulius, pelnyta pergalė, išskyrus gal tas pirmas 5-6 minutės, kur tikrai buvo agresyvumas gynybai. Paskui praradom agresyvumą gynybai, praradom mintį, ką norim daryti. Atidarėm tą vadinamą Pandoros skrynę Šiauliam. Tiek tritaškius, tiek po krepšių, tiek atkovotus kamolius. Ir niekaip negalėjom ir atrodo, kaip ir trečiam, ketvirtam kilny tas bangelės kažkokias pagaunam, bet vis vieno žaidėjo klaida, kažkoks blogas susikalbėjimas duodam vėl dažniausiai tritaškį po tos klaidos ir vėl rankos nusvyra ir tada sunku vytis. Gal kai kurie žaidėjai pradėjo per gerai galvoti apie save, po pergalės prieš rytą? Neapeliuosiu žaidėjų čia požiūrį, ne. Jie kaip dirbo, taip dirba, gal net ir sunkiau dirba, tik tai krepšinė labai paprasta. Mes jeigu negalim namuose sumest laisvų savo metimų nuo pat pradžių, atsiranda nervotumas, nerandam ritmo. Paulius gauna kelias pražangas, priversti esam išimti, pick and roll'o nebesužaidžiam taip, kaip turim sužaisti. Aišku, tas Arturo ir Pauliaus pražangos priverčia daryti rokiruotės ir ta žaidimas. Bet vėl, čia nenoriu kaltinti žaidėjų, kurie pakilo nuo suolo. Bendra komandos ta tokia susiklausimas. Visi ir starto penkitas, ir ne, tokie, kaip sakau, visi po klaidą padarė ir toksai geras ženklas, mes paimam 18 polime kamolių, bet mes iš jų nieko nepasinaudojom, nieko. Dabar mes Šiauliai paėmė 14 ir nubaudė turbūt bent jau pusę iš jų, 7 atakas užbaigė rezultatyviai. Mes pasiėmėm 18 polime kamolių, metėm turbūt iš jų kokius 11-12 tritaškių. Atmetam atgal ir metam tritaškių, o šiandien jie nekrito, tai turėjom manau, ieškoti kitų būdų, bet čia vėlgi, čia jau mano kaltė. Dualą niekaip nepataiko, šiandien vieną tritaškį iš 7, buvo ten 0 iš 5 ar 0 iš 6, jam nurodymą duoda laisvas, kad mestų bet kokioje situacijoje. Laisvas žmogus turi mesti ir ypač tos pozicijos žmogus. Bet jisai praeitą sezoną labai blogai metė ir dirba ties to žaidimo elementų tobulėja. Laida, jisai ir dirbs ir... Jis yra jaunas 18 metų žaidėjas ir jeigu aš jam sakysiu, tu negali mesti krepšį, būdamas antros, trečios pozicijos žaidėjas, ta žaidėjas žluks. Jisai, o mes jį tikime, mes matom kiekvieną dieną ir mes labai labai laukiam to proveržio rungtynių. Ir aš tikiu, kad aš sulauksiu ir tos proveržio rungtynės, jam vienų reikia rungtynių, kad jisai sumestų tos kelis metimus, nes jis mes gali ir čia vėlgi tas varžovų tyčiojimas, jis iš jo atsitraukimas į baudos aikštelę, kai jisai gauna kamuolį, kerta žaidėjai psichologiškai, mano darbas yra palaikyti. Antras kelnys, jums blogiausias, buvo pralaimėjot 12-29 ir Žagaras ilgai sėdėjo ant suolo dėl to, kad turėjo dvi pražangas? Ar taip, buvo... taip, tik tai, ir Paulius, ir Arturas. Esmė, kad dar ten pradžia atrodė nieko blogo nežandį, laikėmės tam žaidime ir tą po pirmo kėlinio turėjom šiokią tokią mažą tą persvarą, tikrai nesinorėjo gauti, kad gautų Arturas ar Paulius greitai trečias pražangas ir toks buvo sumanimas. Vienu metu labai Varnas užvedė šiauliečius, jie tada perėmė iniciatyvą. Ir stiprią pusę praeidavo ir Marijui Valinskui sunkiai sekėsi stabdyti po to, kiek su Eimantu Stankevičium kažkiek nesusitvarkė. Tai ir dėl, ką apie gynybą galit pasakyti, ko man 90. Ne, tai praleidė 92 taškus, ką tu gali apie gynybą pasakyti, tragedija. Bloga ir prašiausios rungtynės gynybo į šį sezoną vienareikšmiškai ir kaip paminėjo, tai... Varnas, čia ne Marius Valinskas, daug kas dengia jį ir prieš daug kas padarė tą patį, Eimantas irgi, ar tai prieš didelį, ar tai prieš mažiuką. Ta ir minėjau pradžioje pokalbio, kad kiekvienas žaidėjas pas mus kažkokiu būdu priėmė ne tą sprendimą,
ne tą ranką uždarė, nuo metiko ėjo padėti, kur neturim padėti. Ir viskas, tiek ir tai reikia. Tu Šiauliai pajuto žaidimą ir paskui, sakau, atsidarė viskas. Atsidarė ir po krepšiu, ir vidutinis, ir sakau, tie polime kamuoliai, jie per lengvai pasinaudojo tais atkovotais kamuoliais polime. Gyveni žmogus ir mokykis, tai šiandien rungtynių pradžia tokia buvo, kad reikia kažkokių nervų ar dar kažką daryti, bet reikia suprasti, kodėl taip gavosi, pakeitėm tas sudėtį truputį mažesniais kitais žaidėjais, galų gale aš galvoju, kad žaidėjams smagu, kada jais pasitikė. Aš pasakau, kad jeigu neleidžiu penketuką, dėl to, kad negalima leisti šešių žaidėjų, bet Danielius Baslaikas ir gerai žaidžia gynyboje, norėjom jį, kad eliminuotų ant Žagaras arba tą kitą amerikietį. Tai viskas lyg tai gerai buvo, bet na, ne visai pavyko, jie agresyviau sužaidė, bet džiaugiuosi vyrų supratimu ir atsidavimu, gerų darbų. Vėliau. Pradėjot su Urbučiu ir Zaure. Kaip suprantu, tas šiek tiek nepasteisino, bet kai žemesnė sudėtis, jie varžovai žaidė, stengiasi greitą žaidimą, atradot žinai, tokį optimalų penketą ar ne, ir turbūt ir padėjo tas kažkiek perlaukštų rungtynė. Optimalus, o ne optimalus, visus žaidėjus reikia ir gerbiu, ir vertinu. Pavyzdžiui, šitas Jonas, negalima sakyti, kai jisai lietas žaidėjas, duodame sprintuot, jis beveik niekada nebūna ten paskutinis, kai sprintus kokius, jis yra greitas, jis, taip čia sako, yra staigus ir greitas, tai čia jis toksai yra greitas, bet jis lietai ir masto ir lietai kažką padaro, tai va čia didesnė problema, bet jisai gali padaryti ir aš nesakau, kad iš čia, paprasčiausiai jisai turėjo protingiau sužaist polime, jeigu jam sunkiau gynyboje, tai polime turėjo sužaist, bet ir polime nepavyko, bet tai čia nieko va. Pasibaigė gerai rungtynės, jisai sako, aš viską supratau, treneri, ką ten darėt ir džiugiuosi. Labai padėjom Martino Varno spurtas individualus žaidimas, kai veikdavo Marius Valinsko gynybą. Ar jį kažkiek gal užvedė tai, kad jis starto penketą neleido? čia jo paklauskit, nežinau, kaip buvo, galbūt. Bet jie tokie yra, Mes va neskubam kažkokiu tai ieškoti kitų žaidėjų, kaip jums atrodė, ten klausė mane prieš rungtynės, ar nesiruošėt pasistiprinti. Mes norim, kad tie patys žaidėjai truputį pakeistų pozicijas. Parodė, vat Varnas, ką gali jisai žaisti veržliai, agresyviai. O ką išdarinėjo Stankevičius Eimantas? Lindo ten pro didelius kažkur tai sukinėjasi. Tai reiškia, gali su kamuoliu žaisti ir nereikia taip galvoti, kad vieną tik Savetskį turim žaidėjų. Tiesiog išmokėsim, turėsim. Ir Danusevičius, 2x2, 11 taškų, 12 kamuolių. Tai kiek džiugina irgi jo progresas. Be abejo, jis vaikinas pradžioje kažkaip buvo gal pavargęs, jis vasarą daug dirbo, važiavo į Los Andželą. Tai gal šiek tiek pavargęs buvo, bet praeitais metais jau jūs matėt, kad jisai tikrai gali sužaisti gerai, tai aš tikiuosi iš jo, kad jau toksai patikimas žaidėjas, ne tik tai, kad kartais šyptels. Į Los Andželą ko, į Lakers ar į Clippers norėjo patie? ne. Galbūt, bet, ne, važiavo pažiūrėti, važiavo sportuoti, važiavo pasigrožėti Ameriką vis tiek. Los Andželas netoli San Franciskas, ten yra, kaip pasakyti, vos nekiečiausios komandos. Bet šį sezoną, nu, kai jau nėra Elmoro, žaidimo stilius polime šiek tiek kitoks jau ir Sabeckis stengiasi jau dažniau imtis iniciatyvos, tarkim, nei praėjus sezoną. Sabeckis žaidžia gerą sezoną, nuo pat pradžių. Visas rungtynės, kiek jisai žaidžia, jis neturi daug jam priekaištų. Gal tokios ramybės ar daugiau pasitikėjimų jis viską gali, jis gali žaisti vienas prieš vieną. Gal kad tai susinervina ten, perskuba, dar kažkas, jis gali ir pacentruoti, jis gali atiduoti perdavimas. Taip kad viskas su juo gerai ir mums tiesiog reikia visiems susigaudyti, kaip turėtumėm žaisti, vat kaip sakot, kitoks stilius. Tai čia
paduosi, užmėtėsim ir taip toliau. Reikia kažką tai sukurti. Tai viską tą darom.